Kokie būna dantų implantai? Pirmiausia, pagal sandarą. Jie būna arba dviejų dalių, arba vienos dalies. Tai vienatūriai arba išardomi implantai. Vienatūriai, kai atrama ir implantas yra vienas kūnas, o išardomi implantai, kai implantas ir atrama, kaip supratot, gali atsisukti vienas nuo kito. Tokie implantai šiek tiek patogesni dirbti ir jų yra dauguma. Pagal medžiagą, iš kurios gaminami, implantai gali būti cirkoniniai, tokių yra mažuma, arba titaniniai, tokių yra dauguma. Pagal formą, sraigtiniai implantai, vėlgi tokių yra dauguma, arba, tarkim, plokšteliniai, cilindriniai, tokių yra nebedaug. Pagal lokalizaciją, kur jie sriegiami. Gali būti skruostakauliniai implantai, gali būti pterigoidiniai implantai. Tai nurodo vietą, į kuriuos dedami implantai. O šiaip dauguma implantų savaime suprantami sriegiami į žandikaulį ir tik išimtinais atvejais sriegiami į skruostakaulį arba į pleištakaulį, kai trūksta kaulo. Pagal etapiškumą. Vienetapiai implantai reiškia sriegiami iškart su gijimo galvute arba net su laikinu dančiu, arba dvietapiai arba trietapiai implantai, kai reikalingi keli etapai, kad mes įgyvendintume gydymą.